atsidūriau čia, nes norėjau būti arčiau vandens, arčiau Baltijos jūros, arčiau Kuršių marių. Visą laiką norėjau Klaipėdą važiuoti ir daug kas sakydavo, kad žinai, žiemą čia nėra ką veikti, aš susirasdavau net ir žiemą čia ką veikti. Man Klaipėdos ritmas patinka, aš čia turiu ir darbo, aš čia turiu ir laisvo laiko savo. Dabar aš įgyveninėjau savo seną svajonę, apsigyvenu Klaipėdoje, tai aš mėgau juos to.